strikinėja zūkis. Miške, irgi čia kažkokie garsai. Arčiau tų garsų prieim. Pasižiūr duobė, aduobėj. Liūts įkritęs. Sako, ką tu čia veiki? Liūts, ne už greičių kopėčias, blė, 3 dienas neišlipo. Ar rimtai zūkis, sako? Įvary greičių tik tais. Tas pagalvoja zūkis. Blė, tiek jis mane įsdivalkęs darydavo tas liūts. Tiek viską atiminėdavo. Prie tos du. Hui tau, sako, ne kopėčių. Dabar nueisiu tavo liutienį išpisiu. Išrūrinsiu tiesiog. Tas liūt žiūra, tu durn, sako, aš tai kitą išpisiu, blė, pats išlipęs. Ir zūkis nustreksėja. Toks galvoj, blė, mažai papizdavo, reik dar nešti. Atgal pribėg prie tos duobės. Nu va, vienas iki išpisau, dabar nubėgsiu dar kartą, ištratinsiu tą tavo žmoną. Jo, per subinę, per visus galus. Liūt sok žiūr, taigi tavo pizdėts bus, blė, kaip išlipsiu. Nu, zūkis pis, nubėga. Par galvoj, blė, mažai papizdavau, reik dar papizdavot. Pis pribėg prie tos duobės, tik tais liūtė... Pasižiūr, nieko nėra. Tik tais letina per petį, tukšt, atsisuk, liūtė. Į žiūr, zūkis sako, nepatikėsi, liūtė, atsiprašyt atėjau. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.